Labadiena, tai V3 LT krepšinis nedžiūrovai, vėl prabėgo savaitėlė ir penkto kėlinio laida, sveikinasi su jumis ir šiandien pabandysime pasikalbėti apie tai, kas įvyko krepšinio rinkoje per pastarąją savaitę, gal šiek tiek atgal pabandysime aptarti tam tikrus gandus, panagrinėti, kas gali vykti artimiausių metų, kol kas ta rinka taip snaudžia. Europa Eurolygo LKL darbai vyksta visų pajėgumų ir matom, kad bent jau trys klubai dirba aktyviai ir laukiam, kada įsijungs dar bent keli. Iš kelių mes nieko nesitikėm, bet apie viską išėlės, tai Tautvydas Kubilius, Vilius Talgaitis. Ir aš Edgaras Pulkovskis ir pirmiausia, vyrukai, ar žiūrit per Sport 1 Ispanijos lygą, nes man žinot, Ispanijos lyga per Sport 1 tai yra dviguba B, B ir B, tai Budraitis ir Brazdžionis. Tai labai smagu stebėti tas kovas, o kaip jums? Aš tai žiūriu irgi, bet man Brazdžionis labiausiai įsiminęs yra iš, labiau iš futbolo transliacijų. Nes tam bičiui Rusijos Premier lyga yra geriausia lyga pasaulyje, tai visada smagu stebėti, kad žmogus yra taip užsidegęs. Tas pats tai dvigubo B, ne? Sakė, man, jo, sako, Budraitis kažkuriam interviu, dar čia labai seniai. Atsiminu, sakė, kad Ispanijos lyga yra smagiausia komentuoti. Nu, čia aš visai tikiu, čia yra praktiškai stipriausias gal nacionalinis čempionatas Europoje, ar ne? Bet jokia Eurolyga, jokia NBA, ne, va, sako, Ispanijos lyga man komentuoti yra pats geriausias dalykas, bet šiaip fantastiškas tandemas yra ir labai visiems rekomenduoju išgirsti. Aš tai irgi žiūriu, bet aš gal ne apie komentavimą pakalbėsiu, bet apie pačias rungtynės, tai man iš tikrųjų nustebino, kad ir Vokietija grįžo gana aukštų lygių, gana įdomiai stebėtas rungtynės, Ispanija irgi su pasimėgavimu žiūriu, tai iš tikrųjų pasilgęs pasirodo, kad krepšinio buvau turbūt net daugiau nei tikėjausi, tikrai negalvojau, kad eilinės Vokietijos čempionato rungtynės man gali būti tokios įdomios, kokios yra dabar, net ir nežaidžiant lietuviam. Gerai, trumpai apie šitos pakalbėm, gal dar spėsim aptarti Ispanijos lygą, manau, dar bus reikalų toje lygoje. O jeigu žiūrint apie vokiečius, visai įdomu ar ne, matom, yra staigmenų, Miuncheno Bayernas turi daug problemų ir pirmą ketvirtfinalio mačą pralaimėjo. Kaip galvojat, įsikapstys Bayernas ar galėsim fiksuoti, kad Vokietija turės naujus čempionus? Aš galvoju, kad ten Basta Bayernai bus ir Alba laimės turnyrą. Aš vis tik irgi galvoju, kad Bayernas, atsiprašau, Alba yra pakankamai gerai atrodanti komanda, kad praktiškai su tuo visu turnyru jinai ir nuvažiuotų. Bayernas kol kas po karantino vis tik netrodo ta komanda, kuri ten galėtų kažką pasiekti. Bet kalbant apie Giedraičio Albą, praktiškai aš galvoju, kad tai yra didžiausia favorita, nors tai nėra vienintelė komanda, kuri buvo be pralaimėjimo tam reguliariajam sezone, vadinkim, kaip po karantino. Bet iš esmės, man atrodo, solidžiausiai iš to visą komandą. Tai ir ta pati Alba, Rūmas gana neblogai atrodo, apskritai, tikrai įdomu buvo žiūrėto dėl Bayerno. Jo, šiek tiek mane gal nustebino tas pralaimėjimas ir aš irgi manau, kad gali būti, kad Bayernui bus baigtas pasirodymas ketvirtfinalyje. Bayernų tokia situacija, kad jie neturi nei Grego Monro, nei Hado Džedovičiaus, tai yra du labai svarbus žaidėjai, turbūt reikia paminėti. Ir kalbėjau su keliais vokiečiais, sako, kad Oliveris Kostičius vaikšto kaip žemę pardavęs, nes žino, kad jis bus pakeistas Vezdanu Mitrovičiumi. Tai na, nėra labai smagu dirbti, kai žinai, kad tavo dienos yra suskaičiuotos. Ir kiek žinau, Zvezdanas Mitrovičius nemato Oliverio Kostičiaus štabe, nors Pešičius, Marko Pešičius, komandos vadovas, nori, kad Kostičius nevatestų darbo Bayerne. Tai pažiūrėsim, kaip viskas baigsis, bet faktas, kad Kostičiaus prie vairo komandos nebus ir turbūt ir tai neprideda motivaciją. Tai čia analoginė situacija, kokią mes turėjom prieš trejus metus, man atrodo, su Rimu Kurtinaičiu ir Dainiumi Adomaičiu. Aš galvoju, kad tai, aš ir tada sakiau kažkada labai seniai, kai tai nutiko ir dabar lygiai tą patį, manau, kad žaidėjai, vidui, treneriai, žiniasklaidai gali sakyti, ką nori, kad na, mes susikoncentruojame ir darome savo darbą. Bet pats Rimas Kurtinaitis, kuris garsėja visą laiką tai savo atvirais pasisakymais, kad jis niekada nevynioja į vatą, jis ir tada sakė, kad nu, aišku, kišakoja šitie dalykai ir kaip tu atrodai prieš savo auklėtinius, kaip jie tavim gali tikėti ir panašiai, ką tu jiem gali pasakyti, tai čia visiškai analogiška situacija yra Oliveriui Kostičiui, nes praktiškai su Mitrovičium viskas jau yra sutarta, ar ne, ir praktiškai yra oficialu, kad jis bus Bavarų treneris kitą sezoną, tai kaip svarbiausių sezono metu, kaip ir ar ne, čempionatas yra play-offai, yra finalai, tu patinki tokią situaciją, tai yra tikrai tas pasakymas, kad kaip žemė pardavęs, tai man atrodo labai tinkamas yra. Ką, perinam prie LKL Turgos, vyrai, praeidam nuo pabaigos ar nuo pradžios, kaip galvojat? Gal nuo pabaigos. Komandos.
Gerai, pradėkim nuo pabaigos, tai pradėkim nuo paskutinės vietos, kur yra, tai yra Kėdainių Nevėžis. Ir matom, kad pratęsė sutartį su Panajočiu Kalaizakiu, lieka Viniokuo, Ignas Labutis lieka, Marius Kiltinavičius prie vairo. Ir matome, domisi dviem talentais, tai yra Italų Canka ir Hug Porčiu, kuris yra vokietis. Ir Nevėžis vėl komplektuosios komandą, kuri yra jauna. Tautvydai, tu esi fanas Nevėžio, papasakok, kaip tau atrodo, kas čia bus. Na, Canka, kaip suprantu, būtų tas ta opcija, kad Lokomotyvas įsigyja jį, Lokomotyvas paskolina. Nevėžiu, skirtai man patinka tas, kad pagaliau Nevėžis turi kažkokį testinumą, turbūt mažai buvo sezonų, kad Nevėžis išsaugotų dalį savo ekipo žaidėjų, kertinių žaidėjų, tai Panajotis lieka, labai džiugosi, kad Viniokuo lieka, man labai imponavo jo žaidimas ir kaip asmenybės žaidėjas, apart to konflikto su Skuču daugiau tikrai atrodė labai fainas, kaip sakoma, kaip žmogus. Ir aplink tokius žmonės tikrai galima lipdyti komandą, tokia komanda gali turėti ištikimus gerbėjus ir tas pats Marius Kiltinavičiaus likimas, man atrodo, kad Nevėžis kitą sezoną bus netgi pajėgesnis, negu kad buvo ši. Vis dėlto prisiminkim, kaip buvo komanda komplektuojama prieš praėjusį sezoną, jinai buvo surinkta kiek mėnesis iki pirmenybių starto, dabar jau matome padėtus pagrindus dar tik prasidėjus vasarą ir jeigu pavyktų įsigyti vėl kažko iš perspektyvių užsieniečių, perspektyvių legionierių būtų labai įdomu. Taip pat bus labai įdomu Georgios Kalaidzakis stebėti po Natinaikos, ar jis ten gaus bent kažkokią minimalią rolę, minimalų vaidmenį, vis dėlto žaidėja, kurį ką tik matėme Kėdainiuose, galbūt išvysime tas, kad ir 30 minutės, tačiau susirenkant į Eurolygoje. Tas Tautvydo paminėjimas, kad praėjusį sezoną komanda buvo labai vėlai rinkta, aš galvoju, yra labai tinkamas, kadangi kaip mes vertinom visų komandų pasirodymus ir galbūt kažkas kitas vertino. Man atrodo, šitas faktas kartais buvo primirštas, o tas faktas yra labai svarbus, kad komanda dar Liepos pabaigoje nežinojo, ar jie startuos LKL'e, o ką jau kalbėti apie pačių žaidėjų rinkimą. Aišku, ten yra klubo valdo labai įtakingi asmenys besirinkant žaidėjus ir jie turi pirmenybę, nežinau, ar pirmenybę, ar kažkokį tai privalumą, ko gero, reikėtų taip sakyti, gaunant kažkokį tai talentingesnį prospektą, galbūt lygiai taip pat, kaip atsirado Kėdainiuose broliai Kalaidzakiai, kas yra labai sveikintina iš tikrųjų. Tai galvoju, labai geras žingsnis yra, kad, aišku, nežinau visos klubo virtuvės, galbūt kažkokių nesklandumų būtų ar ne, bet man patinka žingsnis, kad liko treneris Marius Kiltinavičius, vis tik yra kažkoks stabilumas, kokį Kėdainiuose mes niekada nematydavom. Tai buvo kažkoks nesusipratimų kratinys visas šitas klubas, o dabar matom, kažkokia yra struktūra pakankamai aiški ir klubas yra formuojamas aplink trenerį galų gale. Tai man patiko visas šitas žingsnis ir smagu, kad Kėdainiai kažkokią formą įgauna. Ir dar pridėkim, kad Bieliauskas per sezoną pritamtas iki Ispanijos aukščiausios lygos, jis vidurį sezoną išvyko Kalaidzakis į Panathinaikos, tai panašu, kad tas projektas bent jau kol kas veikia, galbūt jis ateityje dar duos didesnių dividendų klubui. Nepridėsiu, kiek girdėjau, tai Nevėžis nori saugoti tiek Julių Kazakauską, tiek Matą Juciką ir ketina labai domisi galimybę nusipirkti Kristupą Žemaitį, kuris turi sutartį su Šiauliais, bet jį greičiausiai bus išpirkta, nes matėm, kad ten netiko kažkodėl Antanui Sireikai jisai ir galbūt pasirašys sutartį. Ir dar Nevėžis žiūrisi tos žaidėjos, kurie būtų iki 25-26 metų, kad pakankamai jauna ambicinga komanda. Žinoma, pridės ir kažkokių veteranų, galbūt Arminas Urbutis dar bus naudingas. Kai traumos nekamuoja, šis žaidėjas tikrai gali duoti nemažai paspirties po krepšių. Einam toliau. Einam toliau prie komandos, apie kurią nieko daug negalim pasakyti. Tiesiog spėkit, kas Tomas Pačėsas jaunesnysis, ar ne? Tai Alytaus Intek Dzūkija ir na, ten situacija yra mįslingiausia, kai girdėjau, Valdemaro Chomičiaus netenkino siūlomos sąlygos dėl vyriausio trenerio posto, tai yra turbūt pinigų per mažai, turbūt tai darbo sąlygos, na, nežinau, prilyginkim, nežinau, darbo Dzūkijoje prilyginčių statyboms, statai, pinigų negauni, valgai iš protų su batonu, laukia geresnių laikų, tavo kolegos irgi nemotyvuoti, nenori statyti, belia kaip sieną statų, svarbu, kad statyti, ir bet tu turi kažkaip dirbti. Tai panašiai buvo Dzūkijoje, kur pinigų nebuvo nuo lapkričio, karantinas išgelbėjo klubą, nes galėjo pasidengti tą minusą ir vėl grįžtam prie to paties. Tai nežinau, man Dzūkija yra ta komanda, kuri buvo nesimpatiškiausia ir nežinau, ką turėtų padaryti, kad užkariautų bent jau mano simpatijas. Kaip jums? Tai jį tokie yra, čia ne tik tau, čia ir tarp žaidėjų. Aš kiek esu girdėjęs ir tai yra visiškai normali nuomonė, kad tai yra
ta komanda, į kurią žaidėjai nori važiuoti mažiausiai. Ta komanda į nieką nepretenduoja kiekvieną sezoną, ta komanda į niekur nežaidžia apart LKL ir apskritai nėra, jeigu mes kalbėjome apie kažkokį besiformuojantį Nevėžio veidą, tai Lietuvoje apie tą patį mes net negalim kalbėti. Aš nežinau, neturiu net daug ką pasakyti, bet tai yra prasta situacija. Bet nežinau, jeigu tu Edgarai sakai, kad tai lipama yra iš kažkokio minuso, tai galbūt ta finansinė situacija, ta piniginė Dzūkijos neturėtų būti tokia prasta, taip logiškai mąstant. Ar kokia situacija šviečiasi ten? Kiek aš girdėjau tas, kai nutrauktas sezonas, tie gauti pinigai padėjo padengti tą minusą, kuris buvo nuo lapkričio. Žodžiu, sezoną baigė be skolų, tai bent jau dėl to galim pasveikinti. Uh-huh. Tai, bet nebuvo, nes jeigu būtų sezonas prasitęsęs, turbūt būtų buvę toliau lipimas į tą patį kalną ir tikėjimasis, kaip čia išgyvensi. Bet man, nežinau, man Dzūkijos tie atvežtiniai serbai, tokie vidutinio pajėgumo amerikiečiai, tokie lietuviai. Man vienintelis Mindaugas Sušinskas iš tos komandos atrodo kaip žmogus, kuris gali kažkur eiti, kažką pasiekti. Dar Paulius Danisevičius apie jį skeptiškai galvojo, bet jisai metai po metų tobulėjo ir dabar LKL galėtų būti rotacijos žaidėjas, kuris įneša energijos, padrasko. Tai aš tik tokius matau, tuos vedai, ką tu. Tai Gidijus Dimša dar galima pridėti, kur žaidėjas tikrai tam lygį gali žaisti LKL, bet šiaip tai aš apie Dzūkiją su senai tos pačios nuomonės atvykinti šios komandos visą savivaldybės finansavimą ir išdalinti tos pinigus Dainavai ir Varsai komandoms, kurios yra mylimos Alytuje, kurios dirba metai iš metų tvarkingai. Varsoje žaidžia rankiniai vien tikrai atlytiškai, Dainava, kaip matome, taip pat tvarkosi sėkmingai ir tu pretenduoji į aukščiausią A lygą, tai aš būsiu nepopuliarus galbūt krepšinio gerbėjų pasaulyje, bet aš pasakysiu, kad Alytuje yra du geri klubai, kurie nusipelno palaikymo iš to miesto gyventojų. Dzūkijai tą palaikymą reikia labai stipriai užsitarnauti, nes kol kas šis klubas yra, na, kaip ir jau sakėte, turbūt neįdomiausias ir nesimpatiškiausias visoje Lietuvos krepšinio lygoje. Aš gal tam nepritarsiu. Varsa rankinio klubas yra, ne? Taip. Lietuvos čempionas prieš 3 metus. Čia mano spragos yra, aš pripažinsiu, nežinojimas visada yra gėdingas dalykas. O kas dėl Dainavos, tai jo, mane visada stebina didelė labai sirgalių armija ir pasižiūrėt, aš prisipažinsiu, nežiūriu jų rungtynių žemesnėje futbolo lygoje, bet tas jų bendras palaikymas apskritai turi labai jaukų stadioną ir tas fanų Dzūkų Tankų bendras palaikymas yra tiesiog fantastiškas ir tikrai labai smagu visada žiūrėti iš tą komandą. Bet kas dėl paties klubo, aš nežinau, na, tai yra šeštas, man atrodo, pagal dydį Lietuvos miestas. Aš nemanau, kad toks nemažas, pakankamai Lietuvos mastais miestas galėtų sau leisti, turintis pakankamai gerą šiuolaikišką areną, galėtų sau leisti neturėti komandos, būti išformuojamam ir išdalinti pinigus, kaip tu sakai, ar ne? Aš bet aš šiek tiek perspaudžiu, galima kurti naują klubą, galima reformuoti šį, bet tokia Dzūkija, kokia yra dabar, mano nuomonė, Alytui, na, nėra labai kažkoks prestižo didelis reikalas ir labai reikalinga. Akivaizdu, kad reikia permainų, bet aš manau, kad Alytus tą laikotarpį, kada neturėjo LKL komandos, tai buvo labai niūrus laikotarpis ir aš galvoju vis tik jau tokie laikai galbūt net geresni nei tie, kurie buvo kažkada anksčiau, bet faktas, kad tas klubas yra mažai kam įdomus Lietuvoje ir mažai kas apie jį galbūt net žino. Tai mano tokia nuomonė, kad ten reikia tikrai kažką keisti, nes mes dabar kalbam apie komplektacijas, vėlgi nieko girdi, apie kažkurį, bet kurį klubą tu gali kažkokių gandų turėti arba kažką gali pasakyti, Nevėžis, treneris, Kalaidzakis, Šiauliai vėlgi apie Gustį mes kalbam, kad kas išpirks, kas neišpirks, yra tas pats Žemaitis, yra Urbonas, yra daug tikrai tokių simpatiškų žaidėjų, Griciūnas ir taip toliau, vardink ir vardink. Pieno žvaigždės vėlgi pasiliko Petraus, kad Dzūkija mes metai iš metų nieko nežinom. Jie formuojasi bala žino kada ir bala žino kaip. Ir man atrodo, idealiausias pavyzdys buvo praėjęs sezonas, kada, na, nežinau, nelabai simpatizavo man tą komandą asmeniškai. Gal kažkas turi kitą nuomonę, aš tik savo nuomonę. Klausimas pagrindinis, ar Džambalatas liks Dzūkija vis dėl Tauro lygos patirties turintis žaidėjas? Aš girdėjau, kad jisai kebabė neįsidarbino Alytui. Gerai. Einam toliau į Šiaulių komandą.
Ir ten matom sutartis turi Antanas Sireika, Mantas Stankevičius, Benas Grisiūnas, Manfredas Žukauskas ir Kristupas Žemaitis. Daug yra su pliusais, tai yra Aurimas Urbanas, Justas Formanavičius, Gustys, Udras, laisvė agentai tokie svarbus kaip Šaulys, žinoma, amerikiečiai Hardy ir Dysonas. Ir, nežinau, Šiauliai turbūt labai priklausomi nuo to, kaip seksis išlaikyti Gustį ir Šaulį, nes tai yra du tokie svarbus žaidėjai. Girdėjau, kad Donatas Sabeckis vėl yra Šiaulių radarė, kurio vertė gerokai krito po Žalgirio, Vokietijos, nesėkmingo pasirodymo prienusi, bet ir aš žinau, galvoju, kad Sabeckiui Šiauliai būtų labai gera reabilitacijos klinika pas Antaną Sireiką, kuris sužibėjo, aš galvoju, būtų įdėlį terpę ir, nežinau, Šiauliai girdėjau aktyviai darbuojasi, bando ten pratesti, bando lietuvis vilioti ir taip toliau, tai manau, kad artimiausiu metu kažkas sužinosim ir apie juos. Kaip jums ta Šiaulių komandėlė? Man kažkaip visą laiką atrodė simpatiška, na, ne visada, o paskutinius 3 metus galbūt, būtent nuo to sezono, kai žaidė Biručio ir Sabeckio tandemas. O kas dėl Sabeckio, man labai gaila, kad jam nesusiklostė visas šitas etapas, galbūt iš Žalgirio stotelės labai daug nesitikėjau, kadangi, na, tokiam žaidėjui kaip jis ten yra pakankamai ribota erdvė kažką nuveikti, ar ne, bet vėliau buvo Vokietija, vėliau buvo to labiau Prienai, tai yra, nežinau, mano galva, talentingas žaidėjas, aš labai gerbiu jį kaip žmogų, jis yra labai toks inteligentiškas žmogus. Tai labai gaila, kad jam nepasisekė ir linkiu, kad tas pakilimo takas vis tik dar vienas kažkur tai susiklostytų. Aš linkiu, kad tai būtų galbūt netgi Šiauliai LKL klubas. O dėl šitos komandos, nežinau, neturiu kažkokios tai labai, labai aiškios nuomonės, gal to atvydas kažką labiau pareplikuos. Na, kad sunku iš tikrųjų kažką kol kas daugiau kalbėti. Na, įdomu man, kaip Justas Formanavičius, Aurimas Rubonas atrodys antrosius savo metus Šiauliuose, jeigu jie liks vis dėlto žaidėjai perėję iš nacionalinės krepšinio lygos ir perėję gana sėkmingai. Reikia pripažinti, tiek Urbonas, tiek Formanavičius įrodė, kad gali žaisti šiame lygyje. O Rokas Gustys, na, kaip ir minėjo, geras turbūt yra prioritetas Šiaulių, jeigu šį žaidėjų saugoti Beną Griciūną, viską ten galima sulipdyti aplink esamą komandą. Esamus lietuvius, prijungiant keletą paėgesnių legionierių ir Šiauliai galėtų kapotis, net sakyčiau, dėl turnyrinės lentelės vidurio ateinantį sezoną. Kainam prie Pasvalio pieno žvaigždžių, ar ne? Tai yra komanda, kuri daugiausiai nuveikė darbo šį tarpsezonį ir tai yra įsaugotas Gediminas Petrauskas, įsaugotas Danielis Amygo, kuris sužaidė vos vieną mačą ir buvo nutrauktas sezonas. Arvidas Šikšnius, Edgaras Lasenbergas, įsigyti 3 naujokai, tai yra Zigmaras Raimo, kuris atvyksta iš NCAA kovų. Taip pat iš Prieno persikėrė Karolis Guščikas ir Andrėja Milutinovičius, kuris 6 Rumunijos komandų rinko po 16 taškų. Tai kol kas tokie įimai ir, nežinau, trumpai apie tos įimus. Danielis Amygo paliko gerą įspūdį iš to vieno mačo su Lietkabeliu. Tikrai atrodė gerai tose rungtynėse, tai įspūdis geras, Šikšnius viskas aišku. Arvidas Šikšnius yra NBA, LKL senbuvis. Žinai, ką gausi, Edgaras Lasenbergas, nežinau, už kokius nuopelnus yra Pasvaly, žaidėjas legionierius su 3 naudingumo balais, nemanau, kad yra labai geras įimas. Zigmaras Raimo yra tokia mislė, na, jisai skaičiai neįspūdingi, bet gal labai didelis prospektas, perspektyvus gal labai žaidėjas. Karlis Guščikas, viskas aišku, tai yra 4 numeris, kuris sustiprins žaidimą baudos aikštelėje, gali sužaist nugarą, vidutinį gali pataikyti. 3 taškai sunkokai, bet gal pramuš. Andrėja Milutinovičius, tai toks antros, trečios pozicijos žaidėjas. Turbūt jisai keis vietoje Michą Laporniko, atvyko 2 numerio pozicijų turbūt žais. Ir toks žaidėjas, kur, kiek kalbėjau su vienu serbu, Partizan komandai buvo per silpnas ir apskritai, sako, tai yra žaidėjas, kuris yra nuotaikos žaidėjas. Vieną dieną gali sužaisti labai gerai, kitą dieną jau prasčiau. Bet all in all, sako LKL lygių, tai yra tikrai neblogas žaidėjas, tai bus labai įdomu pažiūrėti. Tik apie Rumunijos krepšininkus, kas met tą patį sakau, pasakysiu vėl, kad 16 taškų Rumunijoje dažniausiai vyksta LKL 90 maksimum. Ir kiek yra buvę atveju, pavyzdžiui, Juventuse žaidė, dabar neprisimenu pavardės Bosnis Berot, jis atvyko su 18 taškų vidurkio, o Juventuse krapštė po 4-5. Tai 6 komanda Rumunijos nėra labai pajėgi, suprasčiau, 1-2 bent jau, 6 nėra, bet kaip Pasvaliui, kol kas atrodo visai neblogai ir man patinka, kad
pasvalistai panksti dirba, vadinasi, yra aiškus biudžetas, yra aišku, kiek gali pasiūlyti ir nesiūlo įkorinių pinigų ir juda į priekį, pažiūrėsim, kokiu dar lietuviu pasikvestuočiu, tai kaip to pasvalysi. Viskas su tai žaidėjas, kaip ir minėjai, lyg ir neblogai, apie legionierius taip pat šiek tiek domėjusiu, bet man vis tiek neapgauna, neapleidžia to nuojautą, kad pieno žvaigždės vėl sezono, jeigu jie persikomplektuos ir ta sudėtis, kuri komplektuojama dabar, dar keisis kelis kartus ir prie tų žaidėjų pasvaliečiams prisirišti nereiktų, ypatingai prie legionierių, man tik va, gal, kaip ir minėjai, Lassenbergas labiausiai nustebino, jau buvo kalbos, kad sezono, jeigu jie jį norėjo paleisti, bet tada susiklosti visą situaciją taip, kad jisai liko klube, pratesti sutartį su žaidėju, kuris, na, bent jau man didelio įspūdžio tikrai nepaliko, buvo man keista, bet galbūt Gediminas Petrauskas mato, kad jame kažką daugiau ir mato tą neišnaudotą potencialą. Be abejo, labai gaila, kad Michalą Porniko nematysime, tas pats Petrauskas, būdamas mūsų podcast'e iš Eilutės, kalbėjo, kad jo kaina po šio sezono auga kelis kartus ir pieno žvaigždėms jis neįperkamas tampa. Tai nori pasakyti, kad Arvidui Šikšniui nereikėtų labai gilintis į Andrėjo Milutinovičiaus istoriją ir vardą ir nežinau kažką, vis tiek greitai išvyksame. Šikšnius pagrindinis trečias bus, tai o Milutinovičius turėtų būti antroje pozicijoje, kaip ir logiškai atrodo, antroje trečioje, tai nežinau, bet matyti jie įsistartinį vieną šalia kito. Dar apie Pasvalį pridėsiu, kad Paulius Petrilevičius buvo labai saugomas, jam Pasvalys pasiūlė 50 tūkstančių eurų atlyginimą, bet jisai norėjo 60 ir Pasvalys sudėjo ginklus, nusipirko, išsaugojo Danielę Mygą, nusipirko Latviją, kuris taip pat yra aukšto ūgis, tai turbūt Paulius Petrilevičius nebebus komandoje ir jisai ieškos laimės kitur. Vėliau, ką tu apie Pasvalį norėjai pridėti? Nieko, irgi kažkaip džiaugiuosi, kad šitas klubas turi kažkokią tai struktūrą, kas, kaip ir buvo minėta, kas parodo, kad klubas labai anksti pradeda modeliuoti savo sudėtį. Aš netgi nelabai, aišku, šių metų situacija yra kitokia, bet nelabai prisiminsiu atveju, kad tokie LKL vidutiniokai pradeda rikiuotis birželio pirmoje pusėje. Tai kas labai keista, bet kas ko gero parodo, kad klubas turi daugiau ar mažiau aiškius finansinius kažkokius tai rėmus ir tai yra stabilus klubas. Kas galvoju, ir žaidėjams signalizuoja, kad tai yra klubas, kuris šiuo nesaugiu metu yra pakankamai saugus. Be jokios abejonės, treneris čia dirba ketvirtus metus, man atrodo, jau dirbs Petrauskas čia. Gal trečius, kas irgi signalizuoja apie kažkokį tai stabilumą. Tai Pasvalys yra vienas iš tų tvarkingų klubų, kuris atrodo, kad dėliojasi pagal savo kažkokius tai savo išteklius. Vėlgi išvyko kol kas, na, mes kalbėjom apie Petrilevičių, bet jau kas oficialiai išvyko, tai Dominikas Domarkas, vėlgi tai nėra kažkoks labai didelis praradimas šitam klubui, atsižvelgiant į tai, kaip jis debiutavo komandoje praėjusį sezoną. Tie naujokai vėlgi atrodo kol kas nelabai įkvepintys, bet iš lietuvių yra Karolis Guščikas, kuris yra solidus LKL rotacijos žaidėjas, kažkas tokio, ne? Arvidas Šikšnis yra senbuvis, tu žinai, kaip ir minėjom, ką gaus. Tai kol kas viskas atrodo tvarkingai, bet vėlgi Pasvalys visą laiką yra ta komanda, kuri ketverius metus iš eilės traukia pinigų dar iš kišenės ir meta ant papildomų legionierių, kurie kažkokioj sezono stadijoje atsiranda rinkoje. Tai ta komanda vėlgi net nebejoju, kad ta komanda, kuri bus LKL startė rugsėjo mėnesį, galbūt, jeigu situacija leis, ir ta komanda, kuri pagal tą pačią situaciją bus gruodžio mėnesį, aš galvoju, kad labai gali būti, kad tai bus skirtingos komandos. Prienusi, bet šeštą vietų žemusi komanda ir turi Mantą Šernių saugojo Ernestas Mankauskas, jaunas vietinis žaidėjas ir vėliau to minėtas Dominikas Domarkas perėjo. Ir išvyko Lukas Uleckas į rytą, Karolis Guščikas išvyko į Pasvalį ir labai daug dominančių žaidėjų, tai Tubutis, Jerumbauskas, Jogminas, Varnas, Miniotas, Petrilevičius, Maldūnas, Griciūnas. Ir buvo Erikas Venskus, bet Venskus nutupė kitur. Ir nežinau, Prienai, kaip suprantu, nelabai bus tas Žalgirio projektas, kaip sakyti, liktai Žalgiris pasitraukė nuo jo. Ir, bet vis tiek matome, Prienai liktai dairosi tą jaunimą, nori turėti nemažai jaunų žaidėjų, juos aplipdyti gal šiek tiek daugiau patirties turinčiais. Mane nustebino, kad pirmas įsigijimas rinkoje buvo Dominiko Domarko įsigijimas, vis dėlto tai nėra kažkoks, kaip sakyti, frančizės žaidėjas. Manau, kad Dominikas gali geriau žaisti, nei pasirodė Pasvalyje, tai galbūt pas Mantą Šernių pagaliau susigražins pasitikėjimą, pradės pataikyti tos tritaškius.
O tas visas jaunimas, na nežinau, pažiūrėsim, ką pavyks. Manau, kad Martyną Varną būtinai saugoti. Tas pats Regimantas Minutas irgi labai svarbus turėtų bandyti įsaugoti. Sabeckis, kiek suprantu, viskas. Vaidas Čepukaitis taip pat nepaliko gero įspūdžio prie Nusibet vadovom. Dėl Lukausko klaustukas, na, o Arno Veličkos nuomo baigėsi ir ten jau turbūt Žalgiris spręs. Manau, kad Veličkai laikas dingti iš Prienų ir pabandyti kažkur aukštesniam lygiam. Aš netikiu, kad Veličko dar gali žaisti Prienuose antrą sezoną iš eilės. Akivaizdu, kad jam dabar reikalingas yra kitoks, gerokai aukštesnio lygio iššūkis. Bet kas nustebino, jo, ko gero, kaip ir tu sakai, kad Žalgiriui tas projektas nėra labai įdomus, kadangi mes matome, kas aplink tą komandą šiuo metu trinasi. Tai yra Einaras Labutis, Simas Jurumbauskas, Jogminas iš NKL, Martynas Varnas, be abejo, buvo Žalgirio auklėtinis, bet vis tiek tai yra nebesiejamas su Žalgiriu žaidėjas. Tai yra akivaizdu, kad kitą sezoną tai turėtų būti jauna komanda, kuri taip pat turėtų kažkur trintis antroje lentelės pusėje ir pagal dabartinės tendencijas akivaizdu, kad ten pinigais nesniks. Ir arba išaus, arba ne, kol kas nieko labai daug gero negalim pasakyti, bet šiai komandai besiruošiant 3-3 turnyrui, matom, ten net ne šešis, gal net daugiau, gal aštuoni žaidėjai ten sportuoja dabar. Ir visi jie yra jauni, Žalgirio arba Ryto sistemų, plus yra Varnas ir panašiai. Tai įdomu dėl Prienų, bet kaip praėjusį sezoną tas klubas turėjo daug intrigų, tai yra Žalgiriui priklausęs prancūzas, tai buvo Arnas Velička, tai dabar ta intriga yra, ar tas jaunimas išauks, nes panašu, kad komanda bus lipdoma aplink jaunimą. O ar jis bus pajėgus žaisti LKL, nes daugam tai bus pirmas sezonas LKL. Tai va čia yra kitas klausimas, kol kas aš tuo labai abejoju, bet ok, galbūt nustebins. Na, aš visai nesiniai rašiau straipsnį apie NKL žaidėjus, kurie gali pereiti į aukštesnį lygį, tai yra į Lietuvos krepšinio lygą, tai praktiškai Sibet jos visus ir susirinko, kurios buvo paminėjęs, tai tas pats Ernestas Jonkus, kuris, manau, tikrai drąsiai galėtų pereiti į Sibet, aš netgi asmeniškai galvojau, kad jis turėtų dominti Neptūną, kadangi yra iš to krašto, tačiau kaip matome. Tai sakai, tai Tautvydai, sakai, tavo bendra pavardis Prienų komandos vadovas atsivertė tavo tekstuką ir okay, nesakau taip. Jerumbauskas, kiek? Žiūrėjom toliau. Ne, tik sakau, kad mano nuomonė su Prienu panašu, kad sutapo, praktiškai visi tie žaidėjai man irgi buvo įstrigę, tas pats Džiaugys, na, kuriam traumas sugadino praėjusią sezoną, bet tai yra tikrai medžiaga, iš kurios galima daryti LKL žaidėją. Jogminas yra vienareikšmiškai LKL lygio medžiaga, tik jam reikia labai daug padirbėti, kadangi vėlai pradėjo sportuoti krepšinį ir tuo žaidėjus, Sibet tikrai nebereikalo yra susikvietusi į tą stovyklą, tas pats Simas Jurumbauskas, Einaras Tubutis yra per silpni Rytui, bet tikrai, manau, atitinkantis Sibet lygį. Jogminas šiaip yra, aš nežinau, kokios jo yra galimybė žaisti LKL, sunku pasakyti, nes jis vos prieš, nežinau, 3 metus žaidė tik tai regionų krepšinio lygoje. Vėliau perėjo į Sūduvą ir ten atrodė tikrai labai tvirtai sudėtas vyras, labai atletiškas vyras, kas šiaip yra pas mus Lietuvos krepšinį nėra labai taip dažna, ar ne? Tai labai įdomu, ką jis gali padaryti LKL ir va, tas tavo paminėtas žaidėjas tikrai vienas iš tų intriguojančių, jeigu su juo pasirašyta bus sutartis. Tai... Na, mane labiau iš tikrųjų Ernestas Jonkus intriguoja, jeigu reikėtų rinktis, bet Garžduose labai gerai atrodė ir aš labai tikiu, kad čia žaidėjas gali gerai atrodyti ir Sibet, jeigu bus pasirašyta su jo sutartis. Aš apie Jokmeną pridėsiu, kad simpatiškas vyrukas ir jau širdis jau užimta, nes jis dabar pradėjo draugauti su Lietkabelio vadybininkė, tokia Laurita, bet čia... Šiek tiek insaido iš vasaros meilės lygos, kaip sakant, ne? Iš vasaros rinkos. Vasaros rinkos meilės, Jogminos užimtas, merginos, kreipkite dėmesį į Artūrą Jomantą. Nors gal ir jis užimtas, nežinau. Utenos Juventus ir čia irgi daug įjimo ir Juventusas dirba. Vytautas Šulskis lieka Kolkas Radzevičius, Martinas Žvirblis, lieka Ignas Vaitkus, Arnas Beručka, Žygimantas Kučios, Marius Runkauskas, atvyksta Gintautas Matulis ir, nežinau, galbūt, kai mes jau išleisim laidą, bus oficialu, galbūt ne, bet Juventuso susigražina didžiulį centrą Mindaugą Kupšą, kuris Žydrūno Urbono schemose taip sužydėjo, kad kilo aukštyn ir, nežinau, Kupšas, kiek žinau, grįžta į Lietuvą dėl šeiminių aplinkybių ir nori tą sezoną praleisti Lietuvoje, turėjo pasiūlymą į žemutinį Novgorodo, Nižnį Novgorodo komandos, bet pasirinko mažiau pelningo Juventuso pasiūlymą. Manau, kaip Juventuso tai yra labai geras ėjimas.
Ir dar girdžiu, kad gali būti, kad su Kupsu tandemą sudarys Julius Jucikas, Norbertui Gigui gali būti padėkota už darbą, tai du tokie didžiuliai centrai būtų, wow, tikrai įspūdingai atrodytų tokie du centrai. Tai įdomu, kaip viskas susidėlios. Tai kol kas Juventusas man palieka tikrai labai gerą įspūdį. Manau, kad tai ta komanda, kuri šiuo metu, nežinau, atrodo arčiausiai, aišku, dar kitos komandos neturi tiek, bet manau, kad Juventusas bus tas pagrindinis kandidatas į ketvirtą, galbūt net ir į trejetą, nežinom, ką Lietkabelis turės, negalim būti tokie tikri. Tai Juventusas savo išlaikydamas brandolį, turėdamas Kučą, Kupšą, labai įdomu, kokius legionierius pasikvies vietu šiandien Skoto ir Crawfordo, bet kol kas Juventusas gražiai atrodo. Kaip jums, vėliau? Man kiekvienais metais Juventusas, vėlgi, nežinau, 3-4 metai iš eilės, Juventusas yra ta komanda, kur šimet jau tikrai griebs gerklę, nežinau, Lietkabeliui arba Neptūnui, tai jau tikrai ir vėl įsipaišys į tą ketvertą ir duok dievį į tą trejetą, nes tas dabar jau šiek tiek nostalgiškai galima prisiminti tą stebuklingą pasirodymą su Dainiu Adomaičiu, kai buvo žimta trečia vieta, šiaip Juvei, kaip tvarkingai organizacijai, kaip komandai, kuri gerai yra vertinama žaidėjų, daug žaidėjų ten, LKL žaidėjų ten tikrai nori žaisti, daug žaidėjų iš ten yra pakilę į aukštesnį lygį, tai tikrai linkiu sėkmės. Ir vėlgi, šie metai atrodo nėra išimtis išsaugoti Vytas Šulskis, Gyčio Radzevičiaus ateitis, aišku, miglota, bet yra Ignas Vaitkus, yra Žygimantas Kučas, Marius Runkauskas, susigražintas Matulis, kas yra labai svarbu, pavyzdžiui, apie Lietkabelį, jeigu mes galim kalbėti taip, kad labai svarbu šitą komandą turėti, mano nuomonė, tokį žmogų kaip Gabrielius Maldūnas, tai yra vietinis žmogus, Gintas Matulis, apskritai, kaip labai nuoširdus bišas, kaip labai daug atsidavęs Juventuso komandai, jis eilę metų dabar žaidė kitur, tai yra NKL, tai yra Islandija, tai vėl yra LKL'as, bet jis visada laikė pulsą ant Juventuso ir komandai, kuri turi širdį, komandai, kuri turi veidą, turi idėją, aš galvoju, tokį žmogų yra turėti labai svarbu. Nebūtinai jis sustiprins ten tą trečią, ketvirtą poziciją, ar ne? Nelabai jis bus kažkoks game changeris, nelabai jis gaus solidžias žaidimo minutės. Bet jis tikrai bus tas bičas, kuris bus svarbi atmosferos dalis ir apskritai svarbi dalis visos auros. Tai aš labai džiaugiuosi, kaip dėliojasi Juventusas. Ir man atrodo, turėtume matyti netgi fainą vaizdą nuo rugsėjo mėnesio, ypatingai žinant tai, kad rinka iškreipta. Komandų biudžetai bus iškreipti ir aš galvoju, kad Juventusas šaus pirmų numerių tarp komandų, kurios gali labai stipriai nustebinti. Na, pratęsant tavo mintį apie Gintautą Matulį, tai man buvo apskritai keista, kad nieko jis nesudomino praėjusį sezoną iš Lietuvos krepšinio lygos ir jam teko keltis į Marijampolės Sūduvą, jis visai prieš tai neblogai atrodė tame pačiame Nevėžyje, Islandijoje, na, ten nepavyko dėl kitų priežasčių įsitvirtinti, kiek teko kalbėti su šio krepšininku, bet faktas, kad aš irgi tikrai labai sveikinu tokį sprendimą pasikviesti Gintautą Matulį atgal į sudėtį, bet man tas sprendimas turėti du tokius centrus, na, kaip Edgaras sakė, jeigu bus ir Kupšas, ir Jucikas, atrodo labai, labai keistai. Neatsimenu, kol pastaruoju metu, kad kažkuri komanda turėtų du tokius pačius, aiškiai išreikštis vidurio polėjus, kokie yra Jucikas ir Kupšas, abu jie yra aukšti, gana lėti, ir na, vienas kažkuris iš jų plus mobilesnis žaidėjas, kad ir tas pats Paulius Petrilevičius, Edgaro minėtas iš pieno žaužių būtų buvęs mano nuomonė, kur kas įdomesnis variantas, bet be abejo, klubo vadovai, treneriai žino turbūt, ką daro ir galbūt turiu specialų sumanymą šiem dviem aukšto ūgiam, o kas dėl Gyčio Radzevičiaus, tai... Pakalbėsim prie ryto apie jį. Taip, žaidėjas per labai trumpą laiką perėjo iš NKL krepšinio lygos į Juventus ir dabar turėjo labai gerą sezoną, ar panašu, kad jo neliks. Aš dar ką norėjau apie Juventus pridėti. Man labai patinka, kad jie moka to žaidėjus iš NKL paimti teisingus, juos užauginti. Atsiminkim, Dovis Bičkauskas į rytą iškeliavo, Gytis Radzevičius yra per žingsnį nuo ten. Tai aš galvoju, dabar bandys Arnui Beručkai daugiau duot laiko, manau, kad jau laikas jam galėtų taip pat kažką parodyti daugiau. Ir Juventus tikrai gražiai dėliojasi, beliks įsigyti kelis gynėjus ir galbūt trečią numerį, kadangi išvyks Radzevičius. Tai nežinau, rinkoje įdomių variantų galbūt tarp lietuvių nebus labai daug, bet vienas kitas bus. Tomas Lekūnas, vienas iš jų laisvasis agentas, kurį po traumos turėtų būti kritus vertė. Ir, manau, Juventus būtų tikrai neblogas žaidėjas, Tomas Lekūnas. Tada apskritai, kaip atrodytų Lekūnas, tarkim, Lekūnas, Kučas, Kupšas,
ir dar du žaidėjai, du legionieriai, manau, kad būtų tokia kieta komanda, tokia didelė komanda, agresyvi ir visi bijotų atvažiuoti į Uteną, kaip bijodavo Detroito Pistons senais laikais, kur atvažiuoja, gauni kaulus ir išvažiuoja. Tai aš galvoju, kad Utena su savo atmosfera, savo tradicijom, savo visų užsivedimų galėtų būti ta tokia blogiuko komanda. Atsiminkim, Ignas Vaitkus irgi nėra tas žaidėjas, kuris glosto savo varžovus, tai tikrai komanda dėliojasi gražiai, bus labai įdomu, kokius legionierius įsirinks, o legionierius dažniausiai jie pataiko. Atsiminkim, Juventusas pataikydavo, galbūt kartais su charakteriais, Leronas Dandy, atsimenam, nebuvo labai gero charakterio, bet meistriškumas jo pasaka, tikrai buvo labai geras žaidėjas. Apie Crawfordą ir Scottą charakteriai geri, galbūt stigo to agresyvumo. Apie Bryantą Crawfordą pabaigsiu, žinau, kad Lietuvos rytoj, Vilniaus rytoj įsiūliau 150 tūkstančių eurų, Juventusas susipirko berods už 50 ar 60. Tai pasižiūrėkit, koks yra didžiulis skirtumas, kaip siūlo tai pačiai lygos komandai rytoj. Tas gauni tą patį žaidėją, tą patį paketą, bet už 2,5 kartų didesnį atlyginimą. Na, tai šiek tiek įdomus tokie užkulisiai. Turim ką pridėti apie Juventusą? Nežinau, galim įdėti toliau, man atrodo. Gerai. Kitos komandos, tai Klaipėdos Neptūnas, nežinau, man Neptūnas yra paslaptingesnė komanda už Dzūkiją, nu, ne tiek, kad paslaptingesnė, bet daugiau intrigų kelianti iš tos pusės, tai atrodo, sutartis turi ir Gaidamavičius, Pažiūrė, Delininkaitis, Jogėlą nesiniai pratęsęs, Gailius, Klaidas Metrikis, Galdikas ir Janavičius, bet taip ir nėra aišku, kurie krepšininkai liks. Ir labai tas toks buvo paslaptingas Neptūno pranešimas spaudai, kuriame buvo pasakyti, kad dėl pasaulinės koronaviruso pandemijos buvo nutrauktos sutartys su žaidėjais. Tai čia nesuprasi su visais, su kuriais, kaip. Mano žiniomis nėra nutraukti kontraktai, turi ir Deividas Gailius, ir Žygimantas Janavičius, ir Delininkaitis. Tiesiog siūloma susimažinti atlyginimus. Tai nežinau, Deividas Gailius, kiek žinau, domina ne tik vieną, ne tik Patro Prometėjos komandą, apie kurią buvo skelbta viešai, bet žinau, kad domis ir Prancūzijos klubai keli. Tai yra, manau, kad Deivido Gailiaus nematysime Neptūne, bet aišku, čia yra vienas kabliukas Deividui Gailiui, prieš vykstant reikėtų sumokėti FIBA BAT teismui tos 30 tūkstančių eurų, kurios priteisė, tai čia reiktų prisiminti, kad tada reiktų nuo atlyginimo jos kaip ir numesti. Tai čia toks aspektas. Apskritai, manau, kad ne apie Neptūną daugiau sužinosim, kai bus pirmieji naujokai kažkokie, matysim pagal jų pajėgumą, ką pavyks išlaikyti, už kokią kainą, arba kaip pradės palikinėti, galbūt Janavičius, Gailius ar tas pas Delininkaitis. Nors, kiek žinau, visi nori pabaigti karjerą kaip ir Neptūne. Tai kol kas taip, Tautvydai, kaip tavo Neptūno darbai? Aš irgi tą vietą, kur apie nutrauktos sutartys su žaidėjais, skaičiau net kelis kartus, labai įdomiai ten suformuluotas, lyg ir Jogėla kaip ir buvo aišku, kad liks komandoje, bet pranešimas išeina, kad jisai lieka komandoje, pranešė tai, kas jau ir taip aišku, ir dar pamini, kad sutartis buvo nutraukta, bet dabar vėl atnaujinta ir nutraukta ne tik su juo, bet su žaidėjais. Tai čia galima įvairiai tikrai interpretuoti, žiūrėsim, kaip ten kas dėliosis toliau. Apie patį matį tą Jogėlą, tai labai džiugu, kad lieka Neptūne, man labai patiko, kaip jis atrodė Klaipėdoje, aš netgi sakyčiau, iš tos Žalgirio jaunimo dublerių kartos, man Jogėlą šiuo metu atrodo kaip turbūt vienas perspektyviausių žaidėjų ir manau, kad gali jis net ateityje sudominti ir pagrindinę vėl komandą, galim prisiminti, kad prieš praėjusį sezoną bandė jį, Ulecką ir Lukošiūną, Jasikevičius prieš sezoną ir vis dėlto buvo pasirinktas Lukošiūnas, kuris turi aišku savo pliusą, tai yra labai geras pataikymas iš toli. Bet Jogėla tikrai sparčiai tobulėja, labai geros fizinės savybės, geras darbštus charakteris ir manau, kitą sezoną jis Neptūne negali būti net ir vienas iš pagrindinių žaidėjų, ypatingai jeigu Klaipėdos komanda šiek tiek susilpnės, šiek tiek nukraujuos. Faktas, kad nelieka Gyčio Masiulio, kuris na, ir Vokietijoje pasirodė visai neblogai per tas rungtynės, tik labai įdomu, kur pakryps Gyčio karjera, galbūt ir ta pati Vokietija būtų, manau, visai optimalus variantas jam kitam sezonui. O kas dėl pačio Neptūno, dėl to, kaip atrodys komanda ateinantį sezoną, tai aš kažkaip susitaikiau su to, kad Klaipėdos klubas bus gerokai susilpnėjęs, bus silpnesnis, negu įpratome jį matyti per pastaruosius, nežinau, kiek 4-5 metus. Ir ateina turbūt nelengvas periodas klaipėdiečiams, bet faktas, kad komanda turinti už savęs tokį miestą, tokį savivaldybės palaikymą, anksčiau ir vėliau turėtų išlipti iš tos finansinės dabės, iš tos finansinės krizės ir tai turėtų būti geras šansas pasireikšti jaunimui. Vis dėlto tai yra ta
antra komanda yra Neptūnas Unija Akvaservis, kol kas daug naudos iš jos Klaipėdos pagrindinis klubas dar neturėjo, to rotacija vyko labai minimaliai, dabar galbūt Klaidas Metrikas bus tas realiai pirmasis žaidėjas, kuris perės iš tos piramidės, na, žiūrėsim, kaip visą tai suveiks. Dar pridėsiu tik, kad jeigu iš dublerių komandos žiūrint, kas galėtų papildyti, aš dar paminėčiau tokį žaidėją kaip Adomas Sidarevičius, man visai patiko, kaip šis kaunietis atrodė antrojo komandoje ir manau, kad gali jį išsibandyti Neptūnas ir pagrindinėje sudėtyje, galbūt, kad įtraukė šį krepšininką ir į 3-3 savo komandą. Vat būtent ta antroji jų komanda, kažkas akivaizdu, kad ten, na, jie tą antrą komandą turi jau kurį laiką Neptūnas. Neptūno pavadinimas dabar yra ten, ar ne? Taip, Neptūnas Unijas. Jis yra pakankamai šviežias, tas Neptūno pavadinimo perdavimas, bet prieš tai komanda ilgus metus bendradarbiavo su Unija Akvaservis, ta pačia komanda, kai dar ji nebuvo Neptūno piramidės dalis, bet vis tiek bendradarbiavimas kažkoks jis vyko. Ir tų žaidėjų buvo gauta, Tadas Pažėra dar nėra iki galo atsiskleidę žaidėjas, buvo tas pats Laurinas Beliauskas, kuris buvo mėtomas nuolatos tarp dviejų komandų. Ir Neptūnui jis taip nieko ir nedavė. Ir nežinau, gal net galim sakyti, kad čia Neptūnas kažkiek tai pražioplino šitoje vietoje, kadangi iš karto išėjęs į Nevėžį, jis rodė tikrai, nu, net nėra čia ką sakyti, visi matė, kuo viskas pasibaigė kontraktus su Ispanijos ACB komanda. Tai man atrodo, daug ką pasako apie šito žaidėjo potencialą. Ir kad Neptūnas kažkiek neįvertino šito žaidėjo galimybių, vis tik nebuvo tas didelis kažkoks tai laiko tarpas prabėgęs tarp jo žaidimo Nevėžį ir Neptūnė, ne? Tai va, tai ta piramidė kol kas papildant kažkokiais tai talentais pagrindinį Neptūno komandą nefunkcionuoja labai stipriai, o nėra labai ką stipriai pridėt. Neptūnas, man atrodo, kitą sezoną turėtų kristi iš ketverto ribų. Čia, nežinau, šiuo metu man atrodo toks drąsesnis spėjimas, bet aš galvoju taip. Ir nemanau, kad yra labai daug šansų, kad mes pamatysime Deividą Gailių. Čia labai švelniai tariant, kadangi nusriešti tiek prašyti žaidėjo, tiek nusriešti atlyginimą, tai yra. Na, galbūt tai yra pagal galimybės, bet tai yra labai drąsų, labai šiek tiek, nežinau, akiplėšiška. Nežinau, kaip įvertinti, bet gali, ko gero, turėtų būti skaudu iš toje vietoje. O kas dėl to modelininkaičio, tai jo, atrodo, kad šitas žaidėjas turėtų ten ir baigti savo karjerą. Pakankamai sėkmingą karjerą, tikrai. Ir aš nemanau, kad jį jaudina kažkiek šitie labai kontraktų reikalai. Be abejo, tai yra nariešti pinigai, bet vis tik tai yra kokia karjeros saulėlydis ar tu gausi kažkur kitur tokius pinigus, nemanau. Žodžiu, aš manau, kad Neptūną kitą sezoną matysim stipriai kitokį, na, ne tokį kitokį, kokį mes matėm, kaip tikrai ketvirtą, jau nebe trečią, o ketvirtą LKL komandą Lietuvoje, bet aš galvoju, kad tai bus, gali būti nedar žymiau. Aš pasidariau po tos LKL laisvosius agentus, kas čia galėtų atvykti į tą Neptūną. Tai tarp įperkamų turbūt tas pats jau minėtas Paulius Petrilevičius, bet nežinau, su Simu Galiku turbūt nelabai ten. Ta priekinė linija vėl būtų du žemi vidurio polėjai, kad turėjom su Andre Williamsonu problemą, kad nebuvo tikrai didesnio biškį, šiek tiek tokio didesnio vidurio polėjo. Taip pat galbūt galima Lisevičiui saugoti. Ir kas čia dar, Donatas Sabeckis, Evaldas Šaulys labai domina Neptūno komandą, bet Evaldas Šaulys daug ką domina ir pažiūrėsim, kur nutups jis. Bet nežinau, aš Evaldo Šaulio vietos nematau, Šaulio vietos nematau Neptūne, nes turi pakankamai gynėjų. Tas pats Artūras Jomantas galėtų nešti patirties, bet irgi kažkaip labai abejoju, kad tai iš LKL tų laisvųjų agentų kol kas iš to, bent jau kol kas geriausių esančių laisvųjų agentų, nelabai matau, kas ten galėtų. Ar pavyzdžiui, sumažinto biudžeto komandai, kai Neptūnas tikrai turės, na, mes kalbam, 3-400 tūkstančių tik tai žaidėjams. Ar čia yra vietos šitoj finansinėje apimtyje Pauliui Petrilevičiui? Aš labai stipriai abejoju. Jeigu negali Petrilevičius nusipirkti, tada nežinau, ką gali nusipirkti. Tai yra šiuo metu 60 tūkstančių žaidėjas. Bet tu taikai išsaugot galbūt Deividą Gailių, lieka Simas Galikas, ar ne, tas pats Jenavičius turi kontraktą, įdomu, kaip ten baigsis, Matu Jogėlui, tu necentus moki. Aš nežinau, ar čia kažkur dar telpa tokie degantys LKL žaidėjai, pavadinkim taip, na, Evaldas Šaulys eina link to, ir Paulius Petrilevičius irgi vis dar yra kylantis žaidėjas. Tai
aš nežinau, ar jie čia kažkur telpa, na čia jau reikia labai skaičiuoti, bet galbūt, galbūt būtų labai gerai, būtų kažkoks tai išsivertimas iš šitos situacijos ir jeigu mes pamatytume tokių krūvą solidžių LKL žaidėjų vienoje vietoje, man atrodo, būtų pakankamai simpatiška Neptūno komanda, bet nu, kol kas tai atrodo abejotina, aš nežinau, reikia žiūrėti, reikia sekti situaciją. Aš dar tik paklausiu, ar vis dar jums taip absurdiškai reikingai atrodo, kai aš prieš per draftus pasiėmiau Antano Udrą ir Regimantą Miną, tai priekinę liniją Klaipėdos Neptūne. Man vis dar atrodo, žinok, aš vis dar juokiuosi naktimistis šito tavo pasirinkimo. Antano Udras turi sutartį su Šiauliais, tai niekur neišvyks. Bet aš nežinau dėl Deivido Gailiaus, nežinau, kaip turi įsaugot, skaičiuokim paprastai Deivido Gailiaus alga kitą sezoną yra 120 tūkstančių eurų. Tu prašai nusirėši dabar 40%. 40% tai yra paprastai sakant apie 40 tūkstančių eurų. Ne? Tai lieka 80. Nu, nežinau, tai vis tiek yra kažkiek per daug. Bet Deividas Gailius, norint išlyginti 80, turėtų užsienį gauti apie 110, kad išėtų nulio, nes 30 tūkstančių reikės sumokėti agentūrai buvusiai UFirstam. Tai vėlgi, nepamirškite. Ir Gailius yra pajėgus gauti tos pinigus, aš galvoju, užsienį. Taip, vis dar jis yra pajėgus gauti tos pinigus užsienį. Bet jeigu mes anksčiau minėjom, kad Paulius Petrilevičius nori 6-7 tūkstančių per mėnesį, ar ne, ir tu moki, šeši, ar ne, tu moki Petrilevičiui 6, o Gailiui 8 buvusiam rinktinės žaidėjui. Tai tas skirtumas nėra labai didelis, aš galvoju, ir bet man būtent šitus pavyzdžius paimant, taip pat Evaldo Šaulys, jeigu ateitų į komandą, šituos visus pavyzdžius paimant, man tiesiog nesueina galai, kur jie tiltų visi tie žaidėjai, nes vis tiek, jeigu mes sakysime, kad tai yra komanda, kuri kitą sezoną gali turėti 3-400 tūkstančių tik žaidėjams, nematau vietos tiek šitoj piniginiai. Na, kalbam ar apie kur kas mažesnius netgi pinigus, bet čia vėlgi kol kas nėra. Aišku, yra ir kita viso šitos istorijos pusė, lygiai tas pats. Kiek tenka girdėti, kiek ir patys treneriai, kiek ir patys agentai, kiek ir žaidėjai kalba, dar vis tik krepšininkų tarpe nėra pilnai suprantama, kad tos kainos kris, o jos neišvengiamai kris. Kalbama ir apie ekonominį nuosmukį, galbūt vėliau ar ne. Tai dar situacija gali keistis nuo to, ką mes dabar kalbam. Tai čia šito aspekto irgi nereikia pamiršti. Tai visi tie sakiniai, ką aš visai nesiniai pasakiau, kad nėra vietos ir panašiai, tai visai netrukus gali virsti bullshit'u, ar ne? Bet kol kas, na, man taip atrodo pagal dabartinę situaciją, kad pagal žaidėjų įgeidžius, kad sunku būtų matyti tiek degančių LKL žaidėjų vieną vietą. Dar ką noriu pridėti, Viliau, ne tai, kad nėra vietos yra, gal pinigų nėra, tu taip norėjai pasakyti, nes vietos aš yra. Aš taip norėjau pasakyti, jo, aš apie pinigus, konkrečiai tik apie pinigus. Taip. Nes vieta, žinai. Gerai, tai sakau, Neptūnas kol kas yra labai paslaptingas ir nežinom nei ką jie turi, nei ką turės, tai labai lauksim naujienų iš jų. Ir keliaujam prie Panevėžio Lietkabelio, tai Nenadas Čanakas liko, Marius Valinskas turėjo sutartį su Tadu Vaičiūnu. Lieka kapitonas Vytenis Lipkevičius, Margiris Normantas ir kol kas vienintelis naujokas Erikas Vinskus. Nori Lietkabelis įsaugoti ir Gabrielių Maldūną, Paulių Valinską ir labai domisi Gyčio Masiulio paslaugomis, bet Gyčio Masiulio paslaugomis domisi Rytas ir dar keli klubai. Tai bus sudėtingiau. Ką galima apie Lietkabelį pasakyti, tai nežinau, kol kas logiški įmai. Didžiausia intriga man yra tai, kuo Lietkabelis pakeis lyderius, vis dėlto tai yra žaidėjai už 6,5-7,5 tūkstančių eurų, tai Sajus, Šakečius ir Dimša, ir surasti už tokius pinigus tokius 3 žaidėjus, bus labai sudėtinga, o jau kai kurie sirgaliai internautai mato Lietkabelį kaip tvirtą antrą komandą, aš sakyčiau, kad nereikėtų skubėti, kadangi na, Rytas irgi keisės, bet Rytas turi didesnius finansinius išteklius įsigyti geresnius žaidėjus, tai Lietkabelis tikrai nėra šiuo metu antra komanda ir nereikia taip iš karto dėti, nepaisant to, kad Rytas turbūt irgi praras lyderius. Tai kol kas, nežinau, išsaugoti žaidėjai Lipkevičius labai naudingas, tiek rūbiniai, tiek aikšteliai. Margiris Normantas duoda daug energijos nuo suolo. Manau, kad Margiris parodė, kad gali žaisti krepšinį, matėme Rytę, buvo blogesnių atkarpų, tam pačiam Nevėžį tas sezonas nebuvo labai geras, bet Lietkabelį tai tikrai solidus, atsarginis, už puikią kainą ir tai yra žaidėjas, kuris dar gali eiti į priekį. Na, o Erikas Venskus toks nustebinęs pasirinkimas. Jam turbūt prognozuojama rolė vietoj, tai yra antras atsarginis ketvirtas numeris. Na, vietoj Gilvido Birutos tai tikrai geriau,
laimės su pyksta Biruta. Erikas Vinskus tikrai moka sužaisti nugarą, bet jo minusas ketvirtoje pozicijoje yra tai, kad na, tas metimas nėra stabilus, bet tikrai vaikis jaunas, perspektyvus ir turės daug noro tobulėti, pasirodyti, tai aš galvoju, kad šitas įmas toks įdomus ir vienas kol kas daugiausiai intrigų keliančių žaidėjo, o toliau manau, kad Paulius Valinskas galiausiai liks, kas turėtų būti komandos veidu tapti turbūt, nes buvo tas pirmas žaidėjas po tų trijų išvykusių, galbūt netgi Usajo kartais geriau žaisdavo. Valinsko dabar kažkur išvažiuoti nebūtų labai protinga, Europos tauriai pasibandyti save tikrai gera proga, na, Gabrielius Maldūnas, vietinis panevežėtis, myli į publiką, myli klubas, tai irgi galvoju, kad tos abi pusės susitars. Točiodai, ką tu apie Lietkabelį? Apskritai, kol kas visi Lietkabelio veiksmai yra logiški, grindžiami visišką logiką ir netgi, sakyčiau, labai gerai, ne, nes Čanako išsaugojimas yra super įėjimas, netgi kalbėjome, kad bus tai labai sunku padaryti, bet, kaip matome, Panevėžio klubui tai pavyko padaryti. Marius Valinskas, Margiris Normantas yra kylantys žaidėjai ir Margiris mane netgi asmeniškai šiek tiek nustebino šios praėjusios sezono metu. Aš buvau kiek galbūt per anksti nurašęs šį žaidėją, jis tikrai paneigė tą mano tokį nurašymą mintyse. Vytenio Liukevičiaus plusus tu jau išvardinai, gal kiek daugiau apie Eriką Venskų. Man šiek tiek netgi nepatinka tas, kad daug kas jį nurašo, tenka tikrai nemažai skaityti nuomonių apie šį jauną žaidėjai. Žaidėja taip, jis turi akivaizdžių trūkumų, jam kaip centrui trūksta ir šiek tiek centimetrų ir fizinės jėgos, kaip ketvirtam trūksta atletiškumo greičio, bet visa tai yra pridedama, visa tai yra padaroma, o akivaizdžių pliusų šis žaidėjas turi ir gerą metimą iš vidutinės distancijos, o žaidimas nugara taip skirtai yra, kaip tokio amžiaus žaidėjui yra nesveikai geras, jeigu taip galima sakyti. Ir Erikas Venskus, manau, ir tame pačiame Lietkabelyje aukštesnėme lygyje, nei kad kur žaidė. Na, žaidės, skaitau, kad dublerių komandoje, ne pagrindinėje Žalgirio klube, turės gana svarbų vaidmenį ir manau, kad gali atsiskleisti jau ateinančiame sezone ir galbūt ateitie, kaip kalbėjau apie Matą Jogėlą, taip ir Eriku Vensko, aš tikiu, kad jis gali sugrįžti ir į Žalgirį. Aš kažkaip prisiminiau tos laikus, kai Lietkabelis išsiskyrė su broliais Lavrinovičiais po tų dviejų metų, vieni iš jų buvo labai sėkmingi, tai buvo Lietuvos vicečempionai. Ir klubas tuomet deklaravo, kad jie norėtų keisti komandos kryptį. Ir aš galvoju, okei, kokia ta kryptis, jį maždaug aiškiai buvo. Tas komandos veidas maždaug aiškus buvo brolių Lavrinovičių toje trumpoje euroje, o vėliau, na, įdomu. Ir su Čanako ateimu, kam šiaip ironiška, bet ko gero reikėtų padėkoti Jonui Vainauskui, ar ne? Tai Čanakas šitą komandą pavertė labai įdomią ir aš galiu pasakyti dabar tvirtai, kad jį tikrai turi savo veidą. Mes prisimename komandą, kurios pavadinimai nebūtų Rytas arba Žalgiris, tai yra žemesnės galbūt Lietuvos komandos. Trys lyderiai išeina, vienas į Eftodorą, kitas į Ispanijos ACB lygą, o kitas į Kauno Žalgirį, Eurolygos klubą. Ir mes prisiminam tokią situaciją, kad trys tokios, na, ne pačios aukščiausios lentynos Lietuvos klubo žaidėjai būtų iš karto išporceliuojami į pakankamai rimto lygio klubus už pakankamai rimtus pinigus. Tai man šitas labai daro didelį įspūdį. Ir kitas dalykas, paties klubo įimai, be abejo, čia jūsų kolegos labai apdainuoti, tai lieka Čanakas, kuris tikrai, aš nežinau, to atvydas, Edgaras, ko gero, žino daugiau detalių, kaip ir kodėl jis ten pasiliko, bet tai yra labai geras laimėjimas klubui, aš galvoju, tai yra labai didelė sėkmė. Ir kažkur buvo citata, dabar, ko gero, nieko nepacituosiu, bet vieno iš žaidėjų buvo citata, kad pas Čanaką dabar nori žaisti žaidėjai ir kas yra logiška. Čanakas dabar yra užsirekomendavęs, dabar jis daugiau ar mažiau žino Lietuvos rinką, dabar jis žino Panevėžio komandą ir jis yra ta žmogus aplinka lipdoma iš tos klubos. Tai labai smagu matyti tokius dalykus. Dar man labai smagu matyti tai, kad Lietkabelis pirmiausiai pasiskelbė ne legionierius, ne kažkokius tai naujokus, o tuos žaidėjus, kuriuos jie išsaugo. Tai yra Vytenis Lipkevičius, Margiris Normantas. Tai yra tikrai nesuolo galo žaidėjai, tai yra žaidėjai, kurie galbūt galėjo pabandyti savo laimės rinkoje, bet jie nusprendė pasilikti. Aišku, tai yra natūralios priežastys, tiem žaidėjams tai yra kažkoks tai laimėjimas, pasibandyti save Eurocup, ar ne? Bet viskas rodo, kaip klubas lipdinasi, kaip jis atrodo vasarą, kaip jis atrodė praėjusiais metais. Aš galvoju, kad tai yra klubas, kuris
turėtų kažkiek tai išaudyti savo legionieriais, nes be abejo, legionierius, kuris yra pakankamai apšviestas apie situaciją Europoje, aš galvoju, kad jis kreips dėmesį į turnyrus. Mane labai visada juokina tie legionieriai, kuriems nėra svarbu, kur žaisti, bet jeigu tau siūlo tos pačius pinigus Tailando krepšinio lygos klubas arba Eurolygos klubas, tai jiems nėra visiškai lygio, kur žaisti. Bet jeigu žaidėjas yra informuotas labai gerai apie visą Europos krepšinio hierarchiją, tai aš galvoju, kad Neptūnas turės, atsiprašau, Lietkabelis turės labai didelį pranašumą prieš, tarkim, Rytą, prisiviliojant geresnius legionierius. Netikiu, kad labai bus dideli biudžetų skirtumai šiais metais. Tai Lietkabelio, žiūrint visus, aš iš pradžių, kaip prasidėjo visa šita pekla, kaip Vilniaus Rytas paliko Europos taurę, kaip Panevėžio Lietkabelis prasmuko į Europos taurę, pagalvojau, wow, tai gali būti labai rimta paraiška, kad Lietkabelis dabar bus antra Lietuvos komanda ir stebint visus šituos įėjimus, man atrodo, tai yra pakankamai, man vis dar atrodo, kad tai yra labai logiškas spėjimas. Apskritai, na, Lietkabelis tiesiog pradėsiu trumpai, kad palieka labai tvarkingos, nuseklios, struktūruotos organizacijos įspūdį, ką ir Vilius minėjo tie paskelbimai apie žaidėjai, kurie liko komandoje, akivaizdu, kad klubas turi viziją, žino, ko nori, žino, ko siekia ir tai yra tik tai labai didelis Panevėžio miesto ar Panevėžio Lietkabelio pliusas ir laimėjimas. Ir sakyčiau, kad praktiškai aš nebejoju, kad Lietkabelis ir kitais metais bus solidus, bus stiprus ir Europos taurėje nebus patrankų mėsa. Einam toliau, Vilniaus ryto komanda. Donaldas Kairys, naujasis treneris, Dovis Bičkauskis su kontraktu, Karolis Gedraitis, Mindaugas Girdžiūnas, Marikas Blaževičius, Augustas Marčiulionis, Lukas Uleckas ir kol kas su pliusais Arnas Butkevičius, Seimantas Bendžius, tai yra žaidėjai, kurie bent iki Liepos pirmos yra ryto nariai. Ir domina Osvaldas Solisevičius, Gytis Masiulis, Aizija Briskas, Vasilija Pušica, Gytis Radzevičius. Ir turbūt ką, žinau, apie Gytį Radzevičių, kiek žinau, ryto sudėmėjimas yra labai didelis. Ir greičiausiai bus išpirktas kontraktas, ta išpirka nėra didelė, per 20 tūkstančių eurų, tai turint omeny, kad Rytas pardavė ir Sirvydį, ir bandys susidirbti galbūt ir iš Mareko Blaževičiaus, šiuo metu Blaževičius yra arčiau Kauno negu Vilniaus, sakykime, jeigu taip nuo Elektrėnų, 10 km arčiau Kauno, jeigu būt prie Elektrėnų, tai jau labai arti Kauno. Ir, tai ties Žiežmariais kažkur dabar? Jo, manau, prie Žiežmarių ten kažkur šašlyčioką kepa, žinai. Ir kol kas yra ten, ir ką, Eimantas Bendžius ir Arnas Butkevičius turbūt išvyks, nežinau, nematau nei vieno varianto, viskas logiška, jiems pasiūlytis kontraktai, jeigu juos būtų tenkinę, jie būtų sutikę ir būtų šito istoriją uždaryta. Jau Rytas daugiau pasiūlyti jau nebegali turbūt, tai nematau nei vieno varianto, kaip jie liks, tai turbūt abu išvyks, greičiausiai tai bus, dėl Blaževičiaus, manau, kad ten laukiama, jis turi iki Liepos 15, ten laukiama, kaip susiklosi situacija su Žalgirio centrais, ir jeigu tik tai kažkas pajudės, išvyks kažkas, tai Marikas tada turėtų daryti tą įmą į Žalgirį ir kovoti su Martinu Gebenu dėl to antro centro pozicijos, pagrindiniu turbūt bus Džiokas Lendeilas, Zekas Lydėjus turbūt išvyks ir Lendeilą keis Marekas ir Gebenas, turbūt tokia yra rotacija šiai dienai, turbūt situacija yra tokia, mes dar aptarsim apie Žalgirį atskirai. Na, Gytis Radzevičius, kaip sakiau, yra irgi arčiau. Aizija Briskas yra buvęs kairio auklytinis, Vasilija Pušica buvo Sasario komandoje, bet susitarimas kaip ir neįvyko, tai jis vėl yra rinkoje. Tai yra tokia pigesnė Bogdano Bogdanovičios versija, pigesnė ir žemesnė lygio žinoma, tai nežinau, galbūt rytui pavyks įsigyti. Na, o dėl Olisevičiaus vis daugiau man sako, kad tai yra agentų žaidimai, agentai bando pakelti šio krepšininko vertę. Ir Rytas jį turi ten sąraše berods ketvirtą ar penktą tarp sunkiųjų kraštų. Turbūt Gytis Masiulis būtų prioritetas ir labiausiai norimas žaidėjas. Tai apie Rytą tiek yra jūsų įžvalgos. O kokie būtų pliusai Masiuliui eiti į Rytą? Kur būtų pliusas? Aš irgi nematau didelio pliuso, nebent tai, kad tikėtis, kad tas klubas auks, nežinau, jau turbūt kristi žemyn nebėra kur tikėtis, kad pasirašys. Bet jis klubas auks, tas klubas auks, tai yra toks, tai yra ilgalaikis procesas, tai yra ne dviejų, galbūt trejų ar daugiau metų perspektyva. Ar Masiulis norėtų su rytu prisirišti, būdamas jaunas, kylantis žaidėjas, ar jis tokiam laikui? Aš irgi nematau, bet klubas gali, mes kalbam apie tai, kuo domisi, o ne kas gali ateiti. Tai domėtis galima,
domisi ir Antetokounmpo sūnum, broliu, bet galbūt ir sūnum ateitį pasidomės. Man labai patiko vienoje iš to puslapių, su kuo daugiau šią vasarą kalbėjusi Jarutis, su Janiu Antetokounmpo ar Dainiu Medomaičiu. Tai šitas labai geras, berods Rytis Vyšniauskas parašė šitą. Tai... Jo, čia mes juokiamės, bet čia gali būti, labai gali būti, kad čia yra liūdna tiesa, kad, manau, kad atrodo, kad teisinga rimtai. Manau, kad tai yra tiesa. Viliau, tęs, kad Tai nieko, aš nežinau, mes labai daug kalbėję apie rytą, gal net trys laidos, kokios buvo iš eilės, mes praktiškai galim su visa pagarba Tomui Langviniui, mes galim perimti juodą, baltą, raudoną laidos pavadinimą ir tikrai labai daug apie tą komandą kalbėjom ir nežinau, akivaizdu, kad ta komanda bus daug silpnesnė nei jį buvo, tie naujokai kol kas netrodo labai įkvėpintys, bet okei, okay, pasižiūrėsim, kas bus toliau. Netrodo kol kas įkvėpiančiai visas vaizdas, ką mes matome. Daugiau, kaip ir Vilius sakė, prikalbėjome apie rytą, man įdomiausia turbūt šiuo momentu, ką iš legionierių sugebės ištraukti vilniečiai. Toks įspūdis susidaro skaitant ir kolegų straipsnius, kad rytą šiuo metu domisi absoliučiai visais žaidėjais, kuriuos yra kažkada treniravęs Donaldas Kairys. Ir pažiūrėsim, ką iš jų atveš į Vilnių tas pats Kairys ir apskritai, koks veidas bus komandas. Man šiuo metu tai yra visiškai neaišku, ar bus tai pagrindas legionieriai ir prie jų prijungėme antros klasės, sakykime, lietuviai žaidėjai, ar vis dėlto lietuvius bandys stipresnius pasimti. Kol kas man, jeigu mes matome linko krypsta kiti klubai, aišku, skirus Dzūkija, matome linko krypsta Lietkabelis, matome gal net šiek tiek Žalgirio dėlionės jau šiokias tokias, tai per rytą kažkokius vaizdus kažkodėl darytis šiuo metu yra labai sudėtinga ir tas paveikslas yra dar, tame paveiksle yra vos kelios mažos detalės, pagrindiniai be abejo yra Kairys ir kaip suprantu, būtent aplinkį bus lipdoma komanda. Na, man atrodo faktas, kad komanda bus lipdoma apie legionierius, kas jau automatiškai kertasi su visa Jaručio logika, kad tai yra jaunų žaidėjų komanda, mes einame į čempionų lygą. Dalinai ir dėl to, kad mūsų jaunimas galėtų ten pasižaisti. Nu, tai yra, dabar atrodo, spėju, kad tai virs bullshitu, o kai bus artimiausia ateityje, aš be jokios abejonės nekaltinu ir nieko ir kritika nesisvaizdu, nes tai yra tiesiog elementarus spėjimas, bet man atrodo, kad ta komanda turėtų suktis aplink legionierius, nes paprasčiausiai pajėgių lietuvių, ką tu gali prisivilioti savo komandą ir aplinką gali sukti savo komandą, rinkoje nebus labai daug, man atrodo, daugiau neaišku, kad Butkevičius ir Bendžius šitoj komandoje neliks. Ką žino, galbūt kažkas mus nustebins, bet kaip viskas dėliojasi dabar, man atrodo, tai yra atrodo aišku. Jeigu mes sezono eigoj sakėm, kad Gytis Radzevičius yra, kai dar sezonas nebuvo užsidaręs, mes sakėm, kad Gytis Radzevičius, bent jau aš sakiau, kad taip jis galėtų būti ant ryto slenkščio, bet ar jis dabar yra Europos taurės žaidėjas po vos vieno gero sezono LKL, aš labai stipriai abejoju. Bet dabar aš lygiai taip pat sakau, kad čempionų lygos komandai jis yra pakankamai neblogas papildymas. Ir jeigu iš tikrųjų bus sukirsta rankom, na, LKL lygiu Rytas, ko gero, galbūt nustvėrė labai neblogą žaidėją. Ir visai sakyčiau, kad tai yra logiškas ir visai patrauklus ėjimas šitai komandai. Be abejo, Pušica irgi intriguoja kaip su savo visais skilsais, su savo gebėjimais. Tai bus įdomu, aš nežinau, bet kaip dabar atrodo vaizdas, tai ko gero ta komanda bus formuojama aplink užsieniečius, kaip Kairys šiaip ir mėgsta pastaruoju metu pagal savo visą žaidimo profilį. Aš dar tik šiek tiek pridėčiau, buvo nemažai kalbama apie tą mokyklą, apie tą piramidę, kad va ir toliau bus integruojami, įtraukiami žaidėjai, kad bus registruota klubą žaidėjai su dvigubomis licencijomis iš NKL komandos, bet kad aš nelabai matau, ką ten jau taip išvelgia komandos vadovai iš tų dublerių ekipos. Artimiausių metų, iš betų žaidėjų, apie kuriuos mes esam daug kalbėję, tai Marčiulionis, Tubelis, kuris jau išvyko ir taip toliau, yra Jokūbas Rubinas, kuris galbūt gali pasibelsti per, nežinau, du metus į pagrindinę komandą, yra tas pats Kalogiros, kurį norėjo išpirkti neva graikai atgal, tačiau man Kalogiros yra nesusipratimas, aš jame nieko daug nematau, tai yra tiesiog anksčiau subrendęs vyrukas, nei kad jo kartos lietuvaičiai, tai yra 17 metais su barzda. Dėl šitesnė nei mano, ar tai yra jo pagrindinis pliusas, gal šiek tiek per žiauriai pasakau, bet aš tikrai nemanau, kad tai yra žaidėjas galintis augti labai aukštai, taip, LKL lygis galbūt, bet apie kažkokias aukštas lubas aš tikrai
Abejočiau daugiau ten Šimonis, dar keletas žaidėjų galbūt, jeigu padarys didelį šuolį, bet na, nėra ten visos tos krūvos talentų, apie kaip kartais bandoma deklaruoti, kuri tiesiog beldžiasi į pagrindinę komandą. Na ką, apie rytą tiek. Ir pabaikime laidą Višnaitė ant torto, tai Kauno Žalgirio komanda. Tomas Azokopas, Paulius Jankūnas, Martinas Gebinas, Rokas Jokubaitis, Marius Grigonis, turintis kontraktus, Tyvas Vasturė, Tomas Dimšo naujokai, pliusai, Lydėjus, Nigelas Heisas, Karlis Lukošiūnas, Lukas Lekavičius, Džiokas Nenėlas, Gytis Masiulis, tai sveji agentai, Riversas Milaknis Sulanovas, išvyko tik Birutis, kurio net nebuvo praėjusio sezono komandoje. Tarp dominučių Marikas Blaževičius, Sulanovas, Milaknis, tas pats Veileris Babas, apie kurį jau esam kalbėję prieš kelis mėnesius, kuris dar žaidžia Vokietijos pirmenybės. Ir nežinau, Žalgiryje tokia, galima sakyti, kol kas tyla, nes Tyvas Vasturija buvo kaip ir susitartas gerokai anksčiau. Tomo Dimšos įimas buvo logiškas, suprantamas ir nuspėjimas, mes netgi kalbėjom. Aš netgi esu ir tekste rašęs ne vieną kartą, kad Dimšai, Žalgiryje, Eurolyga, šansas, taip toliau. Tai irgi kaip ir viskas aišku. Na, o dabar manau, Žalgiris laukia kaip ir nemažai Eurolygos komandų, lauks, kas bus toliau. Ir aš galvoju, kad Žalgirį judesiai prasidės tada, kada kažkas išvyks. Jeigu Edgaras Ulanovas išvyks, Žalgiris galės jau, būtinai bus priverstas jau pagaliau tą trečią numerį pasirašinėti. Jeigu išvyks Zekas Lydėjus, turbūt greičiausiai jau bus tas centras ieškomas. Jie turbūt yra tie kandidatai, bet tas pats Lendelas, nežinau, Lendelas apie NBA galvoja, bet turbūt nerealu išvažiuoti, turint omeny, kad NBA kitas sezonas bus tik gruodį. Jisai rizikuotų atsisveikinę su Žalgiriu, dabar jisai iki gruodžio neturėtų garantuotų kontraktą, nežinau, pritaps NBA, nepritaps, negaus, jis nėra tas žaidėjas, kuriam dabar kas nors išties kontraktas, sakys, tu būsi pas mus. Tai Žalgirio situacija tokia, sakyčiau, labai nedėkinga, nes reikia laukti kažkokio įmo. Tas pats Artūras Milaknis, bei yra, kiek žinau, jo agentūra intensyviai jam ieško darbo ir Milaknio ir Žalgirio norai skiriasi 100 000. Žalgirio pasiūlymas nuo Milaknio norės, kuris skiriasi 100 000, tai yra dabar birželio vidury, bet galbūt Liepa tai bus 50, galbūt dar vėliau 25, galbūt susitars galiausiai, bet dabar tai yra gana nemažas skirtumas, tai Žalgiris tokiai situacija, kur manau, kad bent jau artimiausiu metu nieko įspūdingo nebus, nebent Marekas Blaževičius pagaliau nuvyks tos likusius 40 km iki Kauno ir taps nariu. Ką jūs galvojate? Žalgiris dabar apskritai yra tokioje nedėkingoje situacijoje, nes klubas yra pateikęs pasiūlymų žaidėjams pagal tai, ką jis saugiai galėtų sau leisti, kadangi labai stipriai abejojama ir kas yra logiška. Žalgiris labai stipriai yra priklausomas nuo savo sirgalių. Nuo sirgalių sunešamų pajamų į areną, į namų rungtynes. Jeigu dabar leidžiama uždaroje erdvėje, žinau, 300. Taip, rūpiučio pabaigoje bus 300. Tai labai, rūpiučio mėnesį, tai labai naivu tikėtis, kad prasidėjus sezonui, kas yra po 2 mėnesių, bus galima stebėti bent 15 tūkstančių žmonių, ar ne? Tai klubas, ir kas yra logiška, labai nusiteikęs, kad šitoj vietoje bus labai didelių nuostolių. Ir tas biudžetas bus ženkliai mažesnis. Tai va, nežinau, aš asmeniškai labai abejoju, kad kažkas pasikeisų Edgaro Ulanovo situaciją. Be abejo, jeigu ir pasikeist, akivaizdu, man atrodo, kad tai bus rinkos kažkokie tai veiksniai. Bet pačiam žaidėjui mes daug kartų esam kalbėję, kad yra pats laikas išvykti ir mėginti save. 28 metai, man atrodo, karjeroje yra pats tas laikas, kai tu jau nebesi jaunas ir rinkoje kažkoks tai geidžiamas žaidėjas. 28 metai po truputį jau tu artinėsi prie savo brandos ir piko, po kurios tavo vertė rinkoje, bet kokiu atveju kris žemyn. Artūras Milaknis, vėlgi, jis yra reikalingas Žalgiriui, jis yra reikalingas Rūbinėje, tokių žmonių komandai reikia, bet ar jis sutiks su mažesniu pasiūlymu, kai tai yra praktiškai vienas iš paskutinių kontraktų tavo karjeroje, vėlgi lieka neaišku. Tai aš galvoju, kad šituos klausimus Žalgiriui reikia apsispręsti. Ir kaip tik Paulius Motiejūnas interviu lrt.lt kolegai Pauliui Cuberai sakė, kad labai stabdo ir patį legionierių ieškojimo procesą, kadangi dabar anot jo nevyksta jokios diskusijos su nei vienu legionieriumi. Tai žiūrėsim, šiaip labai intriguojantis laukia paveikslas, kaip ir daugelio komandų. Na, tik apie vieną žaidėją, šitų įdomiausių turbūt nepakalbėjot, apie kurį norėčiau šiek tiek
aš pakalbėti tuomet, yra Tomasas Volkupas ir nors ir sklando kalbos, kad Žalgiris nori parduoti pats šį žaidėją, tačiau, na, aš manyčiau, kad kaip tik turėtų būti prioritetas Volkupo išsaugojimas, kad ir už kokius pinigus komandais, dėl to man praėjusiu metu Žalgiris buvo Marijos Grigonio iki traumas ir Tomaso Volkupo komanda ir aš norėčiau, kad aplink šios du žaidėjus būtų klubas lipdomas ir kitais metais, ne Zachas Lidėjus, ne Džokas Lendelas, man Volkupas ir Grigonis atrodo tie žaidėjai, aplink kuriuos galima toliau lipdyti ekipą, tuo tarpu du naujokai, Tomas Dimšas, tėvas Vasturija, buvo panašu, kad yra žaidėjai, kurie kils nuo suolo, kurie turės vaidmenius atsarginių žaidėjų, dėl Tomo Dimšos be abejo labai džiugu, dėl Vasturijos aš na, kol kas susilaikysiu, tikrai labai sunku vertinti šio žaidėjo galimybes, galbūt tai bus Perezo variantas, galbūt tai bus to pačiu ties Volkupo variantas, čia jau ne mums, manau, nuspręsti ir ne mums žinoti. Blaževičio aš labai norėčiau pamatyti Žalgiryje, nepaisant to, kad tai jam būtų numatyta trečia turbūt centro pozicija, nemanau, kad šiai dieną yra geresnis už Gebeną ir gali nukonkuruoti jį, na, galbūt pats Marekas įtikėjo Artūro Jeftoko pasakojimės, kad jis jau yra Eurolygos lygio žaidėjas, mano nuomone, jis dar toks nėra ir Gebenas šiai dienai vis dar yra geresnis, nei kad Blaževičius ir jam tektų trečiojo centro rolė ir vaidmuo, o daugiau, na, kaip ir viską minėjote, tie legionieriai, manau, bus pasirašomi labai vėlai ir bus laukiama Ulanovo, bus laukiama Milaknio. Taip pat, na, panašu, kad pasirodė kalbų, kad Keis Riversas vis dėlto gali likti komandą, vis dėlto jo yra domimas, na, čia taip pat sunkus variantas, aš jau nekartą esu sakęs, kad aš Keisį labai norėčiau matyti kito meto ekipoje tokio snaiperio, kaip Riversas Žalgiris, na, neturėjo, nežinau, nuo Bagacka turbūt laikų, man šis žaidėjas labai patiko ir tikrai norėčiau, kad jisai liktų klube. Jeigu atmetant Šarūną Jasikevičių, tai man atrodo didžiausias ir tragiškiausias praradimas būtų Marijos Grigonio praradimas. Jeigu vis tik taip nutiktų, kad šitas gynėjas patrauktų kažkur atsiradus labai geram pasiūlymu, kas yra natūralu, be abejo, tai yra 26 metai ir vėlgi. Dimša tada liktų jaustusi apgautas. Išduotas, ar ne? Tai va, tai būtų labai skaudu, ko gero net skaudžiau nei Leo Westermano praėjusios vasaros išėjimas, kai Šaras šį sezoną jau nekartą pasakė, kad na, ne pavardė galbūt, bet mus paliko kažkoks tai prancūzas, kuris buvo labai svarbus, mus paliko kitais žodžiais geriausias komandos žaidėjas, ar ne, ir tas išvykimas buvo labai skaudus netikėtų momentu. Tai aš netgi lyginčiau su tokia netiktimi, jeigu Grigonis vis tik nuspręstų išvykti. Grigonį ir Dimšo situaciją prilyginu tokį, draugas pakvečia į vakarėlį ir pirmas išgeria per daug nealkoholinį ir nueina miegoti ir tu lieki, sakai, ką, o... Arba su mergina išeina į kitą kambarį. Jo, arba su mergina išeina, jo, tai tada taip šiek tiek nedėkingai. Aš norėjau pabaigai pridėti apie Mareko Blaževičio situaciją. Kažkas sako, kokia nauda eiti Žalgirį, gali rytę gauti. Taip, rytė jisai gali paskutinį sezoną sužaisti, pasidaryti neblogą statistiką, tikrai galbūt būt pagrindiniu centru. Bet eidamas į Žalgirį, jisai turi dvi garantuotas opcijas. Jeigu jisai kitą met nebūna pašauktas NBA naujokų biržą, jis lieka Žalgirį, jau klubas su tavim pasirašo 3 metų kontraktą, vadinasi, jie turi, na, turi viziją, jie tave matys toliau, tu gausi, žaisi, gausi tą savo, galbūt ne pirmą sezoną, antram sezoną planą, galbūt trečiam tu turi garantuotą kontraktą su Eurolygos klubu. Gal kitais metais, sužaidus rytę, tu nebūsi pakviestas NBA, Žalgiriui būsi nebeįdomus, galbūt Žalgiris turės daugiau pinigų ir matys kitus žaidėjus. Tai nieko negali žinot. Galbūt Artūras Gudaitis bus laisvas, galbūt Žalgiris Gudaitį pakviestų, nieko negali žinot. Tai... Aš nematau, ką, kaip sakai, Blaževičius prarastų, eidamas taip, į Žalgirį šiuo atveju. Jisai turi garantuotą opciją, jeigu ne NBA, Žalgirį tu lieki, tai aš Mariko tikrai vietu eičiau į tą Žalgirį ir bandyčiau, nežinau, jeigu tu manai, kad gali būti NBA 15 pikas, loterį pikas, tai tu gali nukonkuruoti Gebeną. Jeigu negali nukonkuruoti Gebeną, tada tu nesi 15 pikas, ar ne? Tai pirmin. Tai aš tikiuosi, o čia ko gero detaliau ir svarbiau pasirinks tik pat žaidėjas, kuris žino visas detalės, bet žvelgiant iš bendrai paviršutiniškai, aš likčiau ryte. Tai yra potencialiai pirmo centro pozicija čempionų lygoje, tai yra bet kokiu atveju aukšto lygio turnyras. Ir aš galvoju, kad terpės čia turėtų būti daugiau. Bet kai bus, vėlgi. Na, aš galvoju, kad Vilniui pasilikimas tiesiog būtų saugesnis variantas. Žalgirį tu gali labai lengvai likti šešėlį, tu labai gali būti lengvai užneuštas. Gebenas irgi yra kylantis žaidėjas, nepamirškim to. Bus pagrindinis centras, Lendeilas, Lidėjus, dar kažkas, nežinau. Tai tu turi daug rizikos. Iš kitos pusės rizikuoja tik stiprus, nežinau, kaip čia kitai pasakyti. Bet
Man atrodo, kad saugesnis, geresnis variantas būtų ir liktryte, bet detaliai žino tik pat žaidėjas ir čia ko gero jomis remintis reikėtų įvertinti visą situaciją. Ką, bičiuliai, šiandien buvo labai stiprus, beveik 1.5 valandos, daug pašnekėjom, daug davėm peno. Ačiū jums, ačiū visiems, žiūrėsim ir kitą savaitę mes dar kartą sustiksim ir aptarsim jau galbūt kažkokius naujus įvykius, naujus įėjimus. Tai kart, gero savaitgalio, neužpilkit, iki gero, iki kito.